Mes ieškom vis efektyvesnių būdų, kaip galėtume įdarbinti savo investavimui paskirtus pinigus, jo kartais pamirštam pasižiūrėti į visai kitą pusę, tai yra į išlaidas. Tinkamai optimizuojant savo išlaidas, grąžą galima gauti ženkliai didesnę ir per trumpesnį laiką. Taigi šiandien video apie tai, kaip sutaupyti 120% ir daugiau per metus, optimizuojant savo išlaidas. Ir patikėk manim, tai nebus vienas iš tų video, kuriai optimizuok savo išlaidas, sek biudžetą ir taip toliau. Tai bus vienas konkretus patarimas, kuris tau tikrai sutaupys daugybę pinigų, jeigu jį tikrai pritaikys. Jeigu mes investuojam pinigus, mes padarom taip, kad neprarandam savo investuojamų pinigų. Jeigu tinkamai juos įdarbinam, mes padarom taip, kad mūsų pinigai dirbtų ir uždirbtų mums pinigus ir atstotų infliaciją. Jeigu aš neįdarbinu pinigų ir neinvestuoju pinigų, o tiesiog laikau pinigus savo banko sąskaitoje, aš turiu susitaikyti su tuo, kad aš kaupiu popierių iš principo, kuris nusidėvi ir garantuotai kiekvienais metais minimum 2-3% tų pinigų prarandu, ne fiziškai, bet prarandu jų perkamąją galią, vadinasi, su tais pinigais galiu nupirkti mažiau. Jeigu aš išleidžiu savo pinigus, vadinasi, už savo pinigus perku kažkokias prekes ar paslaugas, tokiu atveju mažėja mano kapitalas, mažėja pinigų kiekis, kuriuos aš galiu skirti investavimui, o tai reiškia, kad ilgiau man užtruks susikurti kažkokias pasyvias pajamas, jeigu aš išleidžiu savo pinigus, aš darau turtingus kitus, bet ne save. Supras mane teisingai, aš nesakau, kad mums nieko nebereikia pirkti ar mums nebereikia išleisti pinigų, nesakau, kad mums nereikia mėgautis gyvenimu ir taip toliau. Aš tik sakau, kad jeigu mes turim nuspirti kažkokius, kad ir būtinuosius dalykus, batus, kelnes, automobilį, dar kažkokius dalykus, ko mums reikia gyvenime, kad mes palaikytume gerą gyvenimo kokybę. Aš sakau, kad šitoje vietoje mes galėtume paoptimizuoti šiek tiek savo išlaidas ir kartais ne tik galvoti, kaip uždirbti daug pinigų iš investicijų, bet kaip optimizuoti savo išlaidas. Ir šiandien duosiu vieną paprastą patarimą, kurį aš tikrai ilgai juo naudojus ir jisai man tikrai sutaupo nemažai pinigų. Tai tikrai yra džiugu, kad tokius pinigų sumą sustaupo ir aš tikiuosi, kad šitą patarimą paklausysi ir tikrai sutaupysi nemažai pinigų ir to. Ir visa tai, apie ką aš kalbu, yra paprastai nuolaidos. Ir tai ne Black Friday išpardavimai ar dar kokį nors išpardavimai ar dar ne kažkokios akcijos, o tiesiog elementarus paprastas nuolaidos paprašymas, bet kokios prekės ar paslaugos, kurią tu planuoji arba jau perki, tiesiog elementariai paklausimas šitoje vietoje, kokią nuolaidą gali padaryti ir panašiai. Ir tokiu atveju per labai trumpą laiką, per vieną paklausimą mes galim sutaupyti tikrai nemažą kiekį pinigų. Duosiu pavyzdį. Per mėnesį tu varinėjai kokias nors parduotuvės ar darėjai kažkokius pirkinius ir du kartus gavai nuolaidą 5% kiekvienam pirkiniui, kurį tu darėjai. Tai dviem pirkiniams tu gavai po 5% nuolaidą bendroje sumoje, per mėnesį tu gavai 10% suminę nuolaidą, jeigu tą darėjai nuolatos visus metus, realiai per metus tu gavai iki 120% naudos tokios suminės nuolaidų į man šitą konkretų pavyzdį. Dabar kiek laiko užtrunka paprašyti nuolaidos? Minutė, 30 sekundžių. Kas blogiausia gali nutikti, tau pasakys. Ne? Kas geriausia gali nutikti, kad tu per pusę minutės ar per minutę sutaupysi 5%, 10%, 15%, o tai yra kosminė investicinė graža. Įsivaizduok, jeigu tu, tarkim, investavai 100 eurų ir po minutės jau tenais būtų 105 eurų, arba po pusantros minutės būtų 110, 115 eurų. Va čia tai investicija per minutę laiko, ne per mėnesį, ne per metus, tu gauni minutinę investicinę gražą 3, 5, 8, 10, 15, 20% dėl fucking vieno pasakymo, kurį tau tai reikia padaryti, tu gali gauti afigenai didelę gražą, jeigu tiesiog pradėsi prašyti nuolaidų. Kaip jau ir sakiau, žmonės labai dažnai ieško kažkokių būdų, kaip gauti kuo didesnį investicinę gražą, kaip uždirbti daugiau ir per metus gauti didesnį investicinę gražą, kai šioje vietoje yra būdų, kaip finansiškai pasioptimizavus, įsivetus atinkamas taisyklės į savo pirkinius, kur galima per kelias sekundės, per kelias minutės sutaupyti tikrai kosminį kiekį pinigų nuo daiktų ar prekių ar paslaugų, kurias bet kokiu atveju tu pirksi, jeigu jos tau yra reikalingos. Tai būtų gerai, kad tu neklaustum, ar galite padaryti man nuolaidą, ar iš vis jūs galbūt darote kažkokias nuolaidas, nes tokius klausimus labai paprasta pasakyti ne. Aišku, tai yra geriau negu iš vis neklausti. Klausimas, kokį būtų galima užduoti dėl nuolaidos, galėtų skambėti taip. Kokią nuolaidą galėtumėt man pritaikyti? Tai pareigoja žmogų jau pagalvoti savo galvoje, jo, kokią nuolaidą, aha, mes gal nedarom, bet jeigu paklausiu, kokią nuolaidą aš galėčiau padaryti, tai nėra atsakymas taip arba ne. Žmogus turi galvoti atitinkamai, nes klausimas neprasideda ar
o yra kokia, tai vadinasi, stengiatės neklausti klausimų su ar, kalbant apie nuoldas, bet klausti, tarkim, kokia ir panašiai. Nuoldą galėtumėt padaryti, tada pardavėja prekės ar paslaugos, tai privers pagalvoti ir jeigu jisai kažkurio vietoj gali padaryti tas nuoldas, tai nėra parduotuvės politika, kad visiškai mes to nedarom, tokiu atveju tikėtinai jisai tą nuoldą bent jau kažkokią pritaikės arba pridės kažkokią dovanėlę arba padarys dar kažkokį veiksmą tikėtiną dėl jūsų. Žinoma, tokį ar panašų klausimą būtų labai gerai užduoti dar prieš sukertant su žmogum rankom. Pavyzdžiui, jeigu jau jūs sutarėt su žmogum kainą dėl perkamo automobilio ir tada sakysit, kokią nuolaidą galėtumėt man padaryti, žmogus sakys, tai kiblemba, mes ką tik sukirtom rankom, jau sakiau kokią kainą. Tai tokiu atveju, jeigu deratės kaip pavyzdys dėl automobilio, reikėtų apie nuolaidas pasikalbėti anksčiau, bet jeigu jūs esat prekybos centre, perkat, nežinau, kažkokius drabužius ar batus ir taip toliau, ir galimybė pasikalbėti apie nuolaidas yra tik tai prie kasos, tai tokiu atveju, aišku, derybinė pozicija jau nėra pas jūs, nes jūs jau atėjot su pirkiniais, ne? Ir perkat atitinkamus dalykus ir tikėtina pirksit juos ar pardavėjas padarys nuolaidą ar ne, bet kaip ir sakiau, paklausimas 15-20 sekundžių per galvą tikrai neduos, o sutaupyti tikrai galima kosminę gražą ir jeigu užduosi tinkamą klausimą, vėlgi jį galima pagalvoti, kaip darime efektyviau būtų galima paklausti dėl nuolaidos, tokiu atveju tikrai gali turėti nemenką naudą. Hebrytė, vienas klausimas per ilgą laiką tikrai gali sutaupyti didelį kiekį pinigų. Išbandykit, padarykit ir parašykit komentaruose, ką manote apie tai. Ir galbūt jau turėt patirties ar prašot nuolaidos, atvirkščiai galbūt neprašot nuolaidų. Arba jeigu pasinaudot šito patarimu, grįžkit prie video ir pasakykit, o blemba veikia, sutaupiau tiek, man padarė nuolaidą. Ir galutiniam taškį, jeigu paimsit pusės metų, kelių metų bėgį, tuos pinigus visus, kuriuos sutaupot, labai laisvai galit paskirti pinigų įdarbinimui ir investavimui. Jeigu taip jų nebuvo, tai dėkit galbūt kokią taupyklę arba užsukite konsultacijas, tikrai patarsim, kur tos pinigus toliau sudarbinti, nes šitie pinigai buvo gauti, jie bet kokiu atveju būtų išlisti, jeigu nebūtumėt paprašę nuoldos, bet jeigu jau paprašėte ir padarė, jie yra sutaupyti pinigai, juos būtų logiška kažkur įdarbinti ir suinvestuoti. Ir šioje vietoje gali būti žmonių, kurie gali sakyti, ai, nu man kažkaip nepatogu prašyti nuolaidos, nu vėlgi čia kažkaip ai, nu perku ir tiek, bet pagalvokit, jeigu vienas klausimas, tai yra 30 sekundžių, minutė, 2 minutės, jums gali per tą laiką atnešti investicinę gražą, nežinau, keliasdešimt centų, kelių eurų, keliolikos eurų. Pagalvokit, jeigu visa tai būtų didesnėm pinigų sumom, tarkim, investuotumėt kelis šimtus tūkstančių ar ten keliasdešimt tūkstančių ir nuo to galėtumėt on the top uždirbti ten 3%, 5%, 10% tiesiog per kelias sekundes arba per minutę. Viskas būtų visai kitaip. Tai jeigu viskas sukasi į tai, kur pinigai darbinti ir per kelias sekundes viskas įvyktų iš kitos pusės, viskas yra okay. Bet jeigu žiūrim iš tai, kad aš turiu paprašyti ir gauti nuolaidą, jau atrodo emociškai kažkaip ne taip, bet tai yra iš principo tas pats dalykas ir vienoj pusėj sustaupo pinigai ir taupant savo išlaidas, optimizuojant išlaidas, irgi sustaupo pinigai, kuriuos po to galima skirti pinigų įdarbinimui ir investavimui. Taip kad pabandykit ir lauksiu jūsų komentarų. Ir kitą kartą, kai dėl vieno paklausimo tu staupysi kažkiek pinigų, pasakyk savo. Aš esu šaunuolis ar šaunuolė, ką tik per minutę laiko sutaupiau kelis eurus, keliasdešimt centų, keliasdešimt eurų, kelis šimtus eurų ir visą tai didina mano kapitalą. Ką tik per minutę aš uždirbau štai tiek pinigų. Jeigu šitas video tau patiko, spustelk like mygtuką ir jeigu dar neprenumeruoji mano kanalo, prenumeruok jį. Susitinkam kitą savaitę, kitame video. Lauksiu tavęs. Iki.